Ar dažnai susimastome apie būsimą senatvę? Kokią ją įsivaizduojame? Ar žinote, kad pagyvenę žmonės sudaro penktadalį Lietuvos gyventojų populiacijos? Europos Sąjungoje vidutiniškai gyvena tiek pat seniorų, tačiau mūsų šalyje senyvo amžiaus žmonių gyvenimo kokybės rodikliai ženkliai skiriasi nuo europietiško vidurkio. Pažvelkime į juos atidžiau. Visi žinome, kad ilgėjanti gyvenimo trukmė yra didelis pasiekimas. Prognozuojama, kad Lietuvoje žmonės pasiekę 65 metus gali vidutiniškai nugyventi dar 16,5 metų. Skamba labai pozityviai, tačiau ar pagalvojame, su kokiais sunkumais susiduria seniorai? Eurostat statistikos duomenimis Lietuva pirmauja pagal vienišai gyvenančių senyvo amžiaus žmonių kiekį. Būtent vieniši pagyvenę žmonės, gaunantis vidutinę senatvės pensiją, atsiduria žemiau skurdo rizikos ribos. Sunkioje padėtyje atsidūrusiems pensininkams valstybė kas antrą mėnesį teikia paramą maisto produktais. Deja, šis krepšelis yra bazinis ir neužtikrina sveikos subalansuotos mitybos. Todėl nenuostabu, kad Lietuvos gyventojai tarp 65 ir 74 metų pasižymi didesniu ekonominiu aktyvumu negu Europos Sąjungoje apskaičiuotas vidurkis. Nepaisant to, Eurostat statistika rodo, kad Lietuva gerokai atsilieka nuo Europos Sąjungos vidurkio pagal tokius kriterijus kaip seniorų galimybę keliauti ir naudojamasis internetu bent vieną kartą per savaitę. Tokios yra dabartinės pensinio amžiaus žmonių gyvenimo realijos. Taigi paklauskime savęs, ar tokią įsivaizduojame savo būsimą senatvę?